prileistas upeliukas. Įveikdamas didesnius ir mažesnius kalų slenksčius, jau išplaukė gilią, plačią vagą. Šiandien stabtelėjote ties 89 slenksčiu. Ir jei būtų tokia galimybė, šiandien susirinktų jūs pasveikinti daugybę jūsų mokinių, jūsų choristų, kalbininkų. Tai būtų labai gražus gimtadienio žiedas. O jei į tą žiedą kaspinėlius įpintume jūsų išdainuotas dainas ir pagrotas muzikos melodijas, tai būtų vienintelis ir nepakartojamas žemėje gimtadienio žiedynas. Ačiū, kad tame žiedinė yra ir Baisogalos mokyklos darželio kartininkai. Ačiū, kad mokėte juos su didelė meile. Ačiū, kad jūsų pagamintomis kartinėmis ir šiandien skamba lietuviška kartinio melodija. Jūs nustebo šiandien, negi čia mano gamintos kartės. Taip mokytojau, gamintos kartės ir jūsų dėka šiandien mes kartuojame. Ačiū jums. Thank you.
mum tai atrodo neįmanoma misija. Ir mes pabandėme šitą dainą vėl prisiminti, bet kaip matome, mums dar vis tai įmanoma, nes dar žodžiu. Tai mes pabandėme dabar antrą skambą. Mergytė ir mūsų.
žmogaus ir laiko santykis yra gyvenimas. Bet žmogaus ir dailo santykis yra laimingas gyvenimas. Ačiū mokytojau, kad jūs buvote mūsų visų laimingo gyvenimo kelionėje. Ačiū, kad išmokėte dainuoti širdimi. Visi kartu. Ačiū! Jums tik sveikatos, medučio. Pristatėme turbūt visi supratome vieną labai svarbią rimtą tiesą, kad norint pasiekti rezultatą, reikia kruštaus ir nuoširdaus ilgamečio darbo. Jūs pirmiausia užsiauginat balsus, vaikus, paskui sukūrėte chorą. Tai truko dešimtmetį, daugiau turbūt. Ir tai įrodo, kad norint rezultatą, reikia daug dirbti. Kita mano palinkėjimo pusė būtų tokia, humoristinė daugiau. Jūs esat kultūros teroristas. Jūs užsprogdinat kultūrinę bombą, branduolinę bombą Baisogaloje ir tie elektronai, kurie čia įsiskirsto.
viskas greit praeina.